Labas vakaras, brangus krepšinio mylėtojai, BetSafe LKL čempionato rungtynės jūsų ekranuose. Džiugu, kad didįjį šeštadienį nusprendėte praleisti su stipriausia mūsų šalies krepšinio lyga. Sveikiname su jumis iš Pasvalio, iš Pieno žvaigždžių arenos. Sezone fiksuojantis po 13 ir 60 taško, o čia Bernie Davisonas. Du jo taškai su varžovo pražanga. Tarp komandų mažėja iki dviejų taškų. Čia ar dvi perimto kamulio buvo Julius Jucikas, tačiau su juo išlieka svečiai ir Julius Jucikas. Pabandė perdavimą iškišt. Jucikas dar vienas Julius Jucika blokas. Na, šiandieną Julius Jucikas išties užsikūręs kitojo aikštelės pusėje. Julius Jucikas. Marius Valinskas. Lavrinovičiui puikiai ataka ir Ramūnas Cvirka priverstas tiek kitiems. Kankimas. Ramūnas kamuolys Jucikui, Jucikas atmeta atgal. Ties visą liniją stovėjusiam Gilanui ir šis čia atakuoti krepšį pats, o Julius Jucikas. Aš šiandieną tęsiai įspūdingą savo pasirodymą, o tai tajame polime. Dar kažkas. Richard Kupsiks iš savo mėgstamo taško tikslos. Richardo Kupsiko kas tikrai lygi ir įdomi kova. Julius Jucikas čia be pražangos. Prieš jį ginasi svečiai, tačiau su kamuoliu lieka aikštelės šeimininkai. Richard Kupsiks ir toliau. Tai šį kartą jau iš pokrepšio. Pavyksta pataikyti patyrusiam Latviui čia Freemanas. Ir toliau skrajoja. Pirmoje rinkinių dalyje, galbūt net ir paskutinė. Ir viena paskutinių apskritai atako pirmojo rungtynių dalyje. Richard Kupsiks, ką jis šiandieną išdarinėja. Nepavyko užkūti krepšę, be pražangos apsigina svečiai ir greitajame puolime. Timas Lambrechtas. Atakai Ignas Vaitkus iš toli atakoja pro šalį. Į greitą puolimą bėga Kėdainių Nevėžis Opti, bet ir Dešonas Freemanas. Jucikas, dvigubą gynybą prieš jį, nepavyksta nieko susikurti Jucikui, Evaldas Šaulys. Gal pagaliau pramuš ir taip, Evaldas Šaulys. 56, 57, vėl minimalus skirtumas tarp komandų. Freemanas, štai taip, Dešonas Freemanas, grūda kamuolį iš. Čia bando greitą ataką suregsti. Aikštelės šeimininkai savo komandoje, Jucikas. Na, jis būdinga pirmąją rungtynių dalį turėjo Jucikas. 22 naudingumo balus surinko per ją, o čia pagaliau. Pirmasis tikslus Latvijos organizuoja jos eigą. Ir be pražango šia perimtas kamuolys ir Ignas Vaitkus. Pirmieji jo taškai. Jucikui, vėliau sužemas kamuolys, Šaulys. Atgal Jucikui, Jucikas puikiai pamato čia Kanhemą, kuris pašakina. Arono Kūkai, Čeredas Kanhemas smeigia dar. Lambrechtas iš tolimo nuotolio atakuoja krepšį, Timas Lambrechtas. Štai taip, per pusę mažina savo komandą. Ima aikštelės šeimininkai. O Julius Jucikas čia kovojo dešimtąjį kamuolį ir surenka dvigubą dublį. Ir panašu, kad tai yra viskas. Galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą. 98-88 Pasvalio Pieno žvaigždės vis dėlto sugeba išplėšti pergalę.